Toks tas mūsų gyvenimėlis, ne? Esame kaime, biškiukas sniego yra. Plūt kaip ir šviečia, kaip ir nešviečia, toks 50-50. Padarysime porą darbų, tai atvešime šieno mačiutį. Ir tada vėl tik atvažiuosime į ukmergę. Dėl draugai, pradėkime savo dieną, būkime laimingi ir žinoma, labas rytas, vadina, labas vakaras. Šieną vešime nusipirkę dėl to, kad niekad baigęs mačiutį rulonų jau, tai reikia mums šieno. Tai karime, žinote, kaimiški dalykai, todėl darysime tai. Čia yra žinoma žalias šienas, kurį darėme vasarą, atsimenate. Buvo net epizodai, kai ten darėme, kai vežėme ir panašiai, todėl rašyti mes nelysime, bet reikės važiuoti tenai. Ramu, atvežėm vėl šieną pilną, dabar mačiutį iki vasaros turėtų užtekti, ta prasme, tol, kol karmės išeis vėl į pievą valgyti, nes, nu, čia yra kaimiški dalykai, mes esame pusiau miesto, pusiau kaimo žmonės, todėl sveiki atvykę į Aivaro epizodus, ne, jei kas nesanai prisijungėte, kas senai prisijungėte, tai jau žinote, koks yra Aivaro gyvenimas ir kaip jis gyvena, tenai biški, todėl man ir patinka šiaip. Realiai, ta prasme, aš nesiduot, kaip gerai yra, kai tu esi matęs kaimo darbų ir panašiai kaimo gyvenimo ir esi miesto žmogus, ta prasme, matęs miestiškų dalykų ir panašiai, ta prasme, tu esi tada tame viduriuke. Kai tu gali daryti bet ką ir žinoti, kad tu tai darysi, tau nebus kažkoks šlikštumas ar kažkas tokio, nes tu žinai, kad vien tik tai miestiškas žmogus, sakys, fui, šlikšt ar kažkas tokio ir automatiškai bus žemiau tavęs, o kaimo žmogus, sakykime, neįžeidžiant nieko, jis nežinos, kaip, sakykime, daryti tam tikrą dalyką miestišką atžvilgiu, kai tu būni per viduriuką, automatiškai esi bišiuką jau... Tokia yra toji tiesa. Daug kas nesutinka, bet taip yra, ta prasme, kai tu esi per viduriuką, nes grinai, taip, gal tai priveda prie to, kad automatiškai nesi geriausias nei ten, nei ten. Bet žodžiu, visur yra pliusų, visur yra minusų, pasidarėm visus dabar jau darbus, nebekalbam apie tai. Okay. Ta prasme, tokia dalykai yra gerai, žinote dėl ko, dėl to, kad tu darai gerus darbus ir padedi močiutį, ta prasme, nu, ne aš nemoku, kai tai perteisi, ta prasme, tas padėjimas kitiems žmonėms, ypač saviems, tai šis yra tobulas. Gulsi ir tarutė. Gulsi? Ar negulsi? Negulsi, bėgi. Kur pabėgai? Ai, atsineši meškiuką savo pagul. Tu gulim su meškiuku, nes ne aš daugiau tik tu, nereikia. Gulėk, gul, gul. Ką ten matai? Nereikia man tavo koinių. Kuku. Geras, ne? Aiva yra, aiva aš nėra. Aiva yra, aiva aš nėra. Geras. Ne, taip neuždengsi. Ai, bandai uždengti po vataifą. Geras, ne? Nori išjungt kamerą dabar filmavimą. Ne, Rūti, nereikia. Neįdomu, ne? Na, man patinka šitą kašiuką dėlio dėl to, kad jis toks žemas ir taip gerai dėlio toksai. Tai va, pabom pas babą, dabar važiuosime namo į Ukmergę. Viskas liks ir aš noriu dar vieną dalyką pasižiūrėti. Turėtų būti labai gražu pagal idėją. Kaip ir maniau, atrodo aфиgenai viskas. Toks oras man patinka dėl to, kad žiauriai gražiai viskas atrodo, ta prasme per kamerą taip tobulai persitikė, kad... aфиgenai. Ką, čipsi, ką? Kaip dėmesio nori čipsiukas, taip, taip, žaist nori čipsiukas, žaist. Papa, atsidūrėm jau mergai, dabar esam Lilė, žiūrėjom kažko čia pasimti ar kažkas tokio. Nežinau, studentų maistas. Okay. O dabar esam Maksimai. To žinau, taip, apginai, neiftėm. Lidlas Maksima, ne, keista diena pasaivaro, iš tikrųjų, tikrai keista. Vienas komentatorius rašė dėl to, kad keista dienas, kartais būna pasaivaro, todėl randat patys, kaip kas yra, tai va, o taip, dabar reikia kažkonos pilbišiuką užkasti, pavalgyti. Nes norisi, aš jau namėkiai spėjau visko yra, bet šiaip norisi kažko saldaus dar pasimti. Ir sesė prašė, kad nupirkčiau ne atsigerti, todėl dar tai padarysime. O šiaip, plemkai varas keistai atrodo, taip prasme, išbertas ar kažkai yra. Negerai, negerai, negerai. Kinder dalykai geri, taip prasme, va šitie labai geri. Pasiemam kažko ir judam namo. Nesvantu kas, bet man labai patinka, taip prasme, žinokite, dabartiniai epizodai. Nesvantu kas yra, bet... Aš mėgausi, kai aš padarau kažką tokio biškį geresnį, nes ta prasme, kam tempti labai ilgai, kai gali padaryti per 6 minutės kažką tokio, kas tau pačiam patinka, todėl jum ne per daug, man ne per daug ir kartu visur spėsime, man egzaminai, jų mokslai ir panašiai, todėl viskas labai gražiai, manau, susiderinsi ties to. Šiandien pavadarysiu tik tai užsivedimą pradžią, o rytoj arba kažką kitą dieną, manyčiau, padarysiu tą jau vadinamą normalią. Preso treniruotė, 6 minučių, sekimas kartu su manimi, nes daug kas prašė jau senai. Pradžiai norite patikrinti save, išbandyti savo formą taip lengvai. Atsigulat,
pakeliat kojas, tiek manyčiau kažkur užfiksuojat, ta prasme taip op, įtempėt, jaučiat, kad tvirta, nugarytė priglausta, nepasikėlus, jaučiate, kad tai pradeda keltis. Reiškia, jūs panašus į Aivarą ir dar viskas yra tikrai gerai ir galite daryti tokius pratimus ir treniruotis ties tais visais dalykais. Išlaikote taip minutę, tokią poziciją tvirtai tempia, jei pradeda lenktis nugaras, sakykime, nebeįmanoma, vsio, pailsit porą sekundžių, laiką sustabdot. Vėl grįžtat, pastaisot, vėl opa ir vėl laikot ir taip visą minutę išlaikote, tada judate prie ento pratymo, standartas šitas jau, prie šito būnate pratymo, lygiai nugarą, viskas lygiai, dabar telefoną neturiu kur padėti, bet suprantate kaip reikia, 2 minutės ir taip šitą 3 minutės gaunasi workoutas, non stop, be jokių pertraukų, negalint, staigiai nurgriūnat, vėl stojate, vėl laikote, vėl normaliai, žabiausia, išlaikyti tas 3 minutės, ne tai kad būna minutės, sakykim, 20 sekundę, pragriūvate, 10 sekundžių palsėte, ir vėl varote tada nuo 30 sekundės, ne. Ir 20 sekundžių palaikote, sustabdot laiką ir nuo 20 sekundės vėl tęsite. Todėl kažkas tokio galite pabandyti, tai atlaikote labai lengvai, tada mes atteganėtinai neblogi. Tie šitą dalimi. O jei netlaikote taip lengvai, reiškia, Aivaras jau kaip treneris tinka. Mažiau kalbų, daugiau darbų, varam sumontuoti šį epizodą ir sutiksime draugai rytoj. Su kitu, su kitais nuotykiais. Tikriausiai, su nauja šypsena, ne? Mylėkite save, mylėkite kitus ir iki. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra. Toks. Nežinau kas, bet... Draugai, prenumeruokit, dalinkite savo draugais mano kanalu, nežinau. Darykite viską ir kartu judėkime pirmin, nes taip ir turi būti. Aš kažkaip jaučiu, kad šie metai bus kitokie.